3 milijonai trenerių. Sveiki gyvi, čia Žinių radijas ir su jumis basketnews.lt tinklalapio rengiama laida apie krepšinį 3 milijonai trenerių. Šiandien paliesime krepšinio transliacijų temą, pakalbėsime apie tai, kaip mums transliuojamas krepšinis, kaip kūriamas tas produktas, kuris pasiekė televizijos ekranus. Studijoje pašnekovas transliacijų režisierius Mykolas Adamavičius. Sveikas gyvas, Mykolai. Sveikas, ryti. Mykolai, žmonės turbūt ne visada supranta, kaip techniškai vyksta visas tas procesas, kiek kamerų filmuoja, tarkim, Lietuvos krepšinio lygos atkrintamąsias varžybas, su kuo dabar ir dirbame, kas yra aktualu šiai dienai. Gal trumpai galėtum papasakoti, iš ko susideda ta transliacijos komanda, kiek kamerų ir kaip vyksta pas darbo procesas? Tai mūsų Lietuvos krepšinio lyga iš esmės aptarnauja Sport TV, tai yra UAB sporto televizija. Transliacijos komanda sudaro nuo 15 iki 16 žmonių. Tai transliacijos režisierius, kuris iš esmės yra atsakingas už visą bendrą produktą, tai yra už kamerų darbą, už operatorių darbą. Sudaro 5 operatoriai, kartojimų režisierius, kuris žmogus atsakingas už kartojimus, grafikos režisierius, tas žmogus, kuris dėlioja titrus, tai pradedant ir startiniais dvyliktukais, penketais ir visa kita statistika, statistas, atskiras dar žmogus, kuris suvedinėja rezultatą ir visą statistiką, du komentatoriai, žmogus, kuris dirba su teisėjų pakartojimų sistema, kuri yra naujovė nuo praėjusio sezono Lietuvoje, ir garso režisierius ir pats kilnojamos televizijos stoties inžinierius. Tai tokia mūsų komanda, dar aišku yra prodiuserio rolė, bet dažniausiai čia jau taip tenka pasidalinti mums visiems, kažkiek paprodiusuoti, tai prodiuserio gal susidaro taip daugiau iš organizacinių dalykų, daugiau sustatymų visko įrėmus, tarkim ir pačių komentatorių patikrinimas prieš rungtynes ir visų kitų naujovių įdiegimas, tarkim pasirūpinimas, kada yra savaitės rungtynės, kada ne, ir tokie vat visokie paprasti elementarūs būtiniai dalykai. Tai vat gal trumpai tiek, o dėl tų kamerų, tai mes turim 5 kameras, iš esmės naudojam standartinį modelį, tai yra 2 kameros viršuje, 2 kameros po krepšiais ir 1 kamera per vidurį, ir iš esmės kiekviena ta kamera turi savo užduotis, tai jeigu taip biškai išsiplečiant, tai pirma kamera yra atsakinga už visų rungtynių filmavimą, tai dažniausiai būna toks nepertraukiamas darbas iš kairės į dešinę. Antroji kamera esanti viršuje daugiau taip bando sekti tuos žaidėjus, kurie yra su kamoliu, tai seka kamolį. Trečia, ketvirta kamera, tai tos vadinamos kameros po krepšiu, tai vėlgi ten yra labai daug užduočių, jie taip pat filmuoja žaidimą, bet ir būna, kad filmuoja ir žiūrovus, ir kitas emocijas, reakcijas, stambesnius planus. Ir penkta kamera yra jau daugiau atsakinga už keitimus, už trenerių emocijas, daugiau filmuoja suolus. Tai vat kiekviena kamera turi savo užduotį ir operatoriai jau stengiasi nenukrypti nuo temos ir būtent dirba tą linkmę. Tai vat tiek gal trumpai. 5 kameros transliacijoje turbūt visame Europos kontekste nėra daug. Resursai, kuriuos mes turime. Nu, taip. O pats produktas, kuris išeina, vis tiek matai tikrai ir Eurolygos ir kitų transliacijų. Kaip tame kontekste atrodo Lietuvos paruošimas? Nu, aš galiu pasakyti iš tikrųjų, kad mes šiai dienai turim 5 kameras ir Eurolyga tik tai šiais metais į Kauną atvežė daugiau kamerų. Čia taip būtinė kalba kalbant, tai iš tikrųjų pati Eurolyga ir Žalgirio arenoje pernai buvo filmuojama 6 kamerom. Tai tokių rezultatų, kokių pasiekė mūsų transliacijos komanda Eurolygos, nes ir nemažai žmonių tarp kitko dirba tiek ir su mūsų tiek su LKL transliacijom, tiek ir Eurolygos transliacijom, tai iš tikrųjų būtent šiandien šiais metais atėjo tas rezultatas, tas įvertinimas, kad ir su 6 kamerom galima dirbti, ir su 5 galima dirbti, ir tikrai aš manau, kad mūsų tos transliacijos yra labai neblogo lygio. Ir tikrai galim su esama technika, tai, ką turim iš tų resursų, mes įspaudžiam tikrai labai labai daug. Ir jeigu mes tikrai turėtume tų daugiau galimybių, aš manau, kad tas vaizdelis būtų tikrai dar geresnis.
O pats transliacijos režisieriaus darbas vis tiek tai reikalauja ir gero suvokimo pačios sporto šakos, ar ne? Reikia domėtis, sekti, taip. Negali būti žmogus iš oro atėjęs visiškai nesuprantantis, kas yra krepšinis, kas yra ten Martynas Mažeika ar Jimmy Baronas, turi žinoti visus šitos teisingai, dalykus. Teisingai, nes kaip ir pačio režisieriaus esmė, kad tai yra labai greitai priimami sprendimai, nes viskas vyksta labai greitai, krepšinis ypatingai labai dinaminis sportas, viskas keičiasi, atrodo, jog šiek tiek yra ramiau ir jau vat, kažkas įvyksta, ar ten techninė pražanga, ar dar kažkoks įvykis aikštelėje, turi labai labai greitai susigaudyti. Ir ne tik transliacijos režisierius turi būti pasiruošęs, nes mes eterio metu būtent kalbamės pavardėm jau būtent Lietuvos lygoje, nes ta komanda yra susidirbusi. Ir nuo operatorius turi žinoti, kas yra Martynas Mažeika, nekalbu, kad transliacijos režisierius turi žinoti apie tai. Tai vat ir tie patys treneriai, ir mes, jeigu ten, tarkim, kažkokie yra nauji žaidėjai ar nauji treneriai, jau prieš rungtynės apsitarėme, pasižiūrime, kuris yra, kuris žaidėjas, naujas atėjas, kurio mes nežinom. Ir va taip tikrai turime žinoti ir patį žaidimą, nes, nu, kaip ir sakiau, režisierius turi žinoti, kas yra žingsniai, nes tu tada kitaip negalėsi jų teisingai pakartoti ir parodyti. Kai žiūri transliacijas, sakykime, iš kitų arenų ar Europos transliacijas, turi tą profesinę lygą, kad vertini kolegų visiškai darbą, ne? Gaudai, kur gerai, kur pats kažką būtum daugiau padaręs ar taip, kitaip 100%, tai ir savo įrašus pasižiūri ir matai, kad va čia buvo negerai, čia buvo blogai, o kada žiūri kolegų darbą ir stebi ir matai ir žiūri, tai tikrai visada galvoji, bent jau įvertini, gal garsiai ir nepasakai, bet nu, vat, sakai, kad aš tikrai tai būčiau nedaręs, arba čia yra labai geras planas, gal reikės kažkaip pabandyti panaudoti. Tai vat, bet turbūt kartais iš žmonių vis tik ir kritikos atitenka mūsų transliacijoms. Na, gal dažniau komentatorius paliečia tą kritiką, bet kartais susilaukim ir kad dėjimą netaip nufilmavo, kaip žmogui atrodė, kad reikėjo, ar kažką kito reaguojate tokį kritiką? Na, faktas, kad reaguojam, jeigu ta kritika yra pagrįsta, būtent, bet nu, kadangi mes kaip ir kalbėjom su tavimi, jog jau turime 5 kameras ir tikrai ne visą laiką pavyksta viską taip kokybiškai ir gerai parodyti, nes nu, mes tikrai negalime visą laiką filmuoti tik žaidimo, filmuojam tiek ir emocijas žiūrovų, tiek ir kitus dalykus, būtent atskirai trenerių emocijas, ypatingai žinant tai, kad mes tikrai Lietuvoje turim labai emocingų trenerių ir kalbant, jeigu taip pavyzdžiais, tas pas Virginijus Šeškus, Šarūnas Jasikevičius, jie tikrai tų emocijų parodo ir žiūrovų, tai yra įdomu. Tai tos kameros būtent atlieka kartais ir tas funkcijas ir niekada negalime nuspėti, kada įvyks kažkoks kitas dalykas aikštelėje. Ir operatoriai, aš manau, stengiasi visada parodyti, kas yra geriausia, bet nu, kartais tiesiog taip neišeina. Tai vat, aišku, mokomės, klausom tos kritikos, žiūrim ir darom kažkokias išvadas turbūt. Na, tas transliacijos režisieriaus darbas tikrai skamba kaip labai intensyvios porą valandų. Plius dar visas pasiruošimas iki to. Ir kaip kolega Tomas Kamaročius yra sakęs, kad adrenalino tiek daug, kad po to motociklų važinėjo jau tam, kad išsikrautų, nebe tam, kad dar adrenalino gautų. Taip, tai faktas, kadangi vis tiek tu turi būti 100% susikoncentravęs į rungtynes, tu turi matyti ne tik 5 kamerų darbą, bet dar ir suvokti, kas vyksta aikštelėje. Turi susiskaičiuoti transliacijos laiką, iki reklamos, grįžtant po reklamos, sugalvoti, ar tai bus statistika po reklamos, ar bus gražiausi epizodai, gražiausi momentai, su komentatoriais greitai susitarti, kas įvyks, kada grįšime, gal mums reikia palysti kažkokią aktualią temą, gal kažkoks žaidėjas pelnė daug taškų ir mes norim parodyti gražiausius jo momentus su statistika. Tai visą laiką turi būti žaidime ir net tie time-outai, jie turbūt yra skirti pagalvojimui, kas bus toliau, negu pačiam atsikvėpimui. Tai Tomas tikrai labai teisingai pasakė, kad nu, milžiniškas kiekis yra adrenalino ir prieš kiekvienas rungtynes, nesvarbu, tai žaistų Nevėžį Šiauliai ar Žalgiris Lietuvos Rytas. Vis tiek maksimaliai koncentracija būna visų rungtynių metu. Tai. Mėly klausytojai, aš primenu, kad šiandien žinių radio laidoje 3 milijonai trenerių kalbamės apie krepšinio televizinės transliacijas, kalbame su transliacijų režisieriumi Mykolu Adamavičiumi. Būtent paminėjai, kad nėra skirtumo Žalgiris Lietuvos Rytas ar Nevėžį Šiauliai. Transliacijų būna daug įvairių rungtynių ir tokių, kur plus 40 kažkas laimi ir tokių, kur paskutinės sekundės metimas nulėmė. O tikslas režisieriaus turbūt ir visų dirbančių transliacijų yra toks, kad būtų patrauklų žiūrovai, ar ne? Tai kaip įmanoma galbūt tokiose rungtynėse, kur pagal rezultatą intrigos daug nėra, surasti kažkokių įdomių momentų, nes vis tiek savame suprantama noras
surasti kabliukų yra. Taip, tai mes su transliacijos komanda visą laiką įvertiname tuos dalykus, kad tarkim, jeigu rungtynės nėra labai įdomios, tai stengiamės gal tas rungtynės šiek tiek parodyti kitų kampų ir žiūrovui, tarkim, rodyti daugiau pakartojimų, daugiau tokios medžiagos, kur dažniausiai vat, Žalgirio ir Ryto rungtynėse neišrodome, tarkim, dvi kovos vienas prieš vieną, nemažai jau teko šį sezoną išbandyti šitą dalyką ir tikrai labai įdomu yra, tarkim, filmuoti tik centrų darbą ir vėliau išleisti kartojimą ir matyti, kaip tik tais centrai kovoja vienas prieš vieną. Ir tokių daug labai įvairių dalykų. Ir teko dabar va, toks atvejis dirbti Šiauliuose, turbūt buvot jūs, Karol, Ryti, tu buvai ir Karolis Tiškevičius kolega, ir tiesiog sugalvojame paįvairinti eterį ir į antrą kėlinį išėjome tada su vienos bero Šiaulių klubo darbuotojos. Taip. Trumpu interviu su Karolim Tiškevičium, tai Karoliu Tiškevičium. Tai va, vis tiek bandai kiekvieną kartą visur rasti kažko naujo ir parodyti žiūrovui tą kitą pusę krepšinio turbūt. Na ir nepaslaptis, kad mūsų lietuvių komanda važiuoja šiemet į Stambulą, Eurolygos finalo ketvirtą, turbūt didelis labai įvertinimas. Taip, tai iš tikrųjų yra labai labai didelis įvertinimas ir aš manau, kad čia yra labai didelis kolegos Tomos Kamaročiaus įdirbis darbas ir nu, jis tikrai padarė labai daug ir aš manau, lietuviai tikrai to nusipelnė, nes dar priminsiu žiūrovom, kurie nežino, jog Žalgirio Eurolygos transliacijos praeitą sezoną buvo įvertintos kaip geriausios transliacijos Eurolygoje. Tai aš manau, tas įvertinimas jis atėjo, jis buvo lauktas, tikėtas jis turbūt kažkur pas Tomą giliai širdyje ir manau, kad tikrai jis labai laimingas, kad teks padirbėti. Bet kiekvienam darbe, kad ir koks intensyvus ir atsakingas būtų, vis tiek pasitaiko ir kuriozų ir jokų ir viso kito, gal atsimeni, pavyzdžiui, transliacijos režisieriaus kėdėjo, kokių tokių kuriozinių situacijų yra nutikę, iš kurių pats galbūt pasijuoki dabar, bet streso keldavo? Na, aš nežinau, iš tikrųjų, tai tų atvejų gal tokio vieno kažkaip neužsifiksavo, nes nu, mes dažnai su kolegomis eterio metu būna, kad ir pajokaujame, bet aišku, tas netrukdo ir nemaišo darbui, bet kad kažkaip vienas toks įvykis, kad užstrigtų, gal tokio kažkokio nėra, bet nu, dažniausiai turbūt kuriozai kyla iš tų klaidų, tarkim, jeigu labai rungtynės yra įtemptos ir būna, tarkim, suklysta vienas ar kitas žmogus, ten sako, jog vienam žaidėjui pražanga, mes parodome, kad kitam žaidėjui pražanga, iš tikrųjų tai nėra geras dalykas, tik kartais atsitinka, bet paskui kažkaip taip sureaguoja kaip į natūralią klaidą, nes nu, nėra turbūt žmonių, kurie neklysta. Ir čia yra tas darbas, kada nu, turbūt jo, tų klaidų pasitaiko nemažai, bet sakau tokio atveju, kad vieno kažkaip neužsifiksavome. Ar pasakytum, kad darbas su hobiu pavyksta suderinti? 100%. Visiškai. Mes visi, turbūt visa komanda yra krepšinio fanatai ir kolega, vat, Rimantas Poliakovas kažkada buvo pasakęs, kad čia yra, man čia yra ne darbas, man malonumas, man hobis. Tai manau, tikrai tie žodžiai visai komandai tinka ir visi tie žmonės, kurie dirba su krepšinio transliacijom, jie yra tikrai krepšinio fanatikai, krepšinio fanai ir patys serga, patys žino, kaip komandos sužaidė ir žino tos pačius žaidėjus, tai tikrai tai yra suderinamas darbas su hobiu. Na kągi, liko turbūt svarbiausios sezono transliacijos, liko LKL pusfinaliai, kurie ką tik prasidėjo, liko finalai. Taip. Ir mažasis, ir didysis, kurie šiemet žada nemenka intrigą. Turbūt finalo serijos na, yra tas, sakykime, bent jau Lietuvos krepšinio lygoje pagrindinis motivacijos variklis, kur jau norisi parodyti geriausią įmanomą produktą. Ar šiemet gali žiūrovai tikėtis, kad bus kažko daugiau nei reguliariajam, pavyzdžiui, sezone? Nu, aš nenorėčiau labai daug prižadėti, kad bus, bet manau tikrai sugalvosim ir tų pavyzdžių yra nemažai ir esam jau pasigalvoję, kaip ir ką kitaip darysim, bet kol kas gal dar čia truputėlį anksti kalbėti. Paliksim paslapties, kaip šydą. Jo, truputėlį paliksim paslapties, bet manau tikrai bus įdomu ir raginu žiūrovus įsijungti, pasižiūrėti, nes tikrai manau, kad mūšiai bus labai labai rimti. Ypatingai gal mūsų lietuviai šiek tiek mano, kad
krepšinio tie žmonės, kad finalas gal nelabai bus toks įdomus, bet kad dėl trečios vietos serija bus labai įdomi, tai tikrai. Ir aš manau, tu man pritarsi dėl to. Aš pritariu, bet aišku, tikimės, kad ir finalas taip pat atneš nemažai dramos, iki to dar liko nemažai reikalų. Aišku, jau šiandien ir rytoj antrosios pusfinalio rungtynės, kurias taip pat būtinai pasižiūrėkite, o tikiuosi, kad po šio pokalbio jums ir bus aiškiau, kaip yra daromos transliacijos, kokių resursų jos reikalauja ir kaip vyksta visas procesas. Taigi labai dėkoju transliacijų režisieriui Mykolui Adamavičiui už pokalbį. Baigiame savo laidą 3 milijonai trenerių, susitiksime lygiai po savaitės. Iki. Kim. Jūs klausotės Žinių radio.